Parodysiu aš jums labai didelį projektą, kurio svyruoja naudojimas skaityk nuo 3 gigų iki 6 gigų, 7 kažkurio gigų ramo. O čia apačioje galima pasižiūrėti, kiek naudoja. Čia yra būrėjos namelio vidus. Su lubom, su viskuo. Tai dabar ta pilkoji peržiūra vadinama. Durys, viskas yra. Funkcionuoja. Tik tiek, kad durų, kadangi nereikės laikyti atidarytų šitam epizode, tai aš jas tiesiog sudžioninau, bet jos turėtų teoriškai funkcionuoti. Tada pridėjau visokių ant stalo dar kelis atributus kaip kaukolę ir dabar pažiūrim, kaip atrodo Material Preview. Material Preview atrodo šitaip. Čia svarbiausia būrėjos spinta ir būrėjos rutulys yra svarbiausi akcentai. Šitam daugiau jau turbūt aš nieko nebedėsiu, nes riboja ramai. Dabar 3.18. Dar padoriai, dar pagalvosiu, nes aš noriu čia ant šitos sienos dar uždėti 3 ar 4 sertifikatus tokius, kad užtvirtinti jos magiškumą šitos būrėjos. Ir tada veikėjai ant šitų kėdžių persikels. Ant šitos ir ant šitos. Ir tiesiog reikės stumdyti kamerą. Tai dabar pereinu į kamerą preview. Ir stumdant kamerą tiesiog reikės žiūrėti, ką tie veikėjai daro. O čia dabar parodysiu, kaip atrodo ne Material, bet Render Preview daugmaž plus minus. Dar nepakilo iki, iš karto pakilo iki 6.01 ramo. Reikės turbūt mažinti samples, kad irgi greičiau krautųsi, nes dabar 8 padariau, mažiausiai man atrodo galima net 1 padaryti tiesiog. Reikės paeksperimentuoti su tuo, nes skirtingos blenderio versijos skirtingai. Dar noriu pridėti čia sertifikatų, bet aš jau juos dėsiu kaip paprastus popieriaus lapus, turbūt ant sienos, kad tiesiog, sakau, parodyti jos magiškumą. Pabandom surenderinti, išeinam į pilkąją peržiūrą, įsaugom viską, ką čia padarėm, iš karto, matot, nukrito iki 3.13 GB ramo. Ir tada render image padarom. Šiek tiek užtruks, kol surenderins, nes tai labai daug, matot, iš karto kyla atmintis. Labai daug čia reikės atminties, laikas kyla. Būrimo rutulys nušviečia viską, nes be būrimo rutulio, nes dar bus toksai epizodas, kur būrimo rutulys išsijungia tiesiog. Dar pamiršau ne visus akcentus, dar vieno akcento nejungiau, bet nesvarbu, nes čia dabar daugmaž matosi plius minus, kas norima padaryti. Tik tiek, kad pasirinktas toksai kompas, kad nesimato dabar žvakidės visai. Žvakidė tai yra šitas būrimo rutulio laikiklis, kaip aš vadinu. Tai tiesiog žvakidė yra persenuota su Kiri Engine. Tai va, daugmaž taip viskas atrodo. Pridėjau akmenų pagal žmonių pageidavimus, pridėjau Budos kaukę, neradau Budos statulėlės nemokamos, o aš pats galiu sumodeliuoti, bet tai truks ganėtinai ilgai ir nuobodžiai. Man reikia tik tai tam kartui, ta prasme vis tiek neaišku kiek užsidengs, iš karto šoka iki 3098 MB ramo, bet palyginus dabar pabandysiu išjungti aš tą rutulį būrimo ir parodyti, kaip be būrimo rutulio atrodo. Čia vaizdas palyginimai, va taip atrodo su būrimo rutuliu, o dabar kai jisai išsijungia, dar ne viskas yra, nes dar šiaip tai prie būrimo rutulio turi būti, neberandu, siluetė, kažkur turi būti poros siluetas, nes kaip matėt, kas sekė pas mane ant sienos, tai dar buvo va šitoks būrimo rutulio siluetas, bet dabar aš jį išjungęs ir nerandu, kur aš jį padėjau. Tai dabar išjungiam patį būrimo rutulį ir bandom surenderinti.
Nes ten vienam epizode dingsta elektra ir norėjau pažiūrėti, ar užteks tos elektros, žodžiu, nuo žvakių apšvietimo, ta prasme. Ar tikrai užteks. Ir kai matot, per akis užtenka ir turėtų matytis ir veikėjai, ir kas norima pavaizduoti iš objektų ir taip toliau. Ant spintos runas galėjau aš jas išraižyti, bet nusprendžiau tiesiog uždėti tokias kaip nupieštas. Bet runos yra paimtos iš reklamos, aš ne jas sugalvojau, bandžiau atrinkti kokias ten runas, bandė nupiešti magai ir taip toliau. Nu, dabar be būrimo rutulio atrodo šitaip. Aišku, aš gražinsiu ir siluetą, nes jis dabar pasidingęs, tas couples siluetė, poros siluetė, kaip šitoj nuotraukoje. Tik tiek, kad dabar vienas kadras apie 1,5 minutės, nu, minutę 20 renderinasi. Jeigu pridėsiu aktorius, tai pailgės laikas. Nu, dar ant stalo pridėjau Maro kaukę, kas atkreipė dėmesį. Čia kaukolė yra, kad nebūtų tuščias tosai stalas. Prikroviau knygų visokių, tada čia karvės kaukolė, nu, žodžiu daugmaž įsivaizdavim.